kad tematiškai tai norėjau šnekėti apie moteriškumą ir apie feminizmą. And I started thinking various ideas and had some reflections about the thematic. Ir daug laiko praleidau tiesiog apmąstydama ir sėdėdama toj temai. Therefore, when we start speaking for women, we can speak for hystera, which in ancient Greek means womb. Ir kai mes kalbam apie moteris, mes negalim nekalbėti apie tą žodį, lietuviškai būtų isterija, graikiškai būtų hysterija, kuris yra verčiamas, būtų lietuviškai verčiamas kaip gimda. And from the word hystera, which means womb in ancient Greek, comes also the term hysteric, hysterical. Ir tada iš šito termino graikų kalboje išsirutuliojo ir ir pats terminas isterija, kaip mes lietuviškai turim, bet pati to žodžio šaknis vis tiek yra esmė glūdi terminė gimda. So I started reflecting on this idea that for centuries, many centuries, people, societies have categorized women that were a bit different as hysteric or hysterical because they couldn't understand what was going on to their bodies. Ir tiesiog mąsčiau, kiek daug metai iš metų ir tikriausiai amžiai iš amžių žmonės ar net visos visuomenės nelabai suprato tokių moterų, kurios galbūt elgdavosi šiek tiek kitaip ir kurias galbūt ir pavadindavo etiketę ir uždėdavo, kad jos tai isterikės. Nes tiesiog nesuprato, tos moteris nesuprato, kas vyksta su jų pačių kūnais. I open a parenthesis here and I put a question mark saying I don't even know, even nowadays, 2026, science has progressed so much in order to decode woman's body and understand variations of moods and alterations that at the woman's body are happening. Ir čia dargi taip skliaustelius atveriu ir tokį retorinį klausimą irgi keliu, ar ir šiandien 26 metais, kai mokslas yra taip toli pažengęs ir tikrai daug daugiau ištyręs moters kūną ir kas jame vyksta, kad mokslas yra ištyręs, ar tikrai mes turim tos atsakymus. But in order to stay in facts, we can for sure say that societies have invented ways to hospitalize, pathologize behaviors of women that they just were a bit different. They imprisoned them, they put them in hospitals, they restricted them just because they were a bit different, just because they reacted to some situations. Bet jeigu žvelgiant į faktus, ar ne, retorinį klausimą užbaigiu, žvelgiant į faktus, tai matom, kad visuomenė turėjo įvairiausių būdų, kaip paversti tą moterų tokią isteriją, kuri nebuvo tiesiog galbūt suprantama tinkamai, paversti ją patologiją, tas moteris ar ne kažkur įkalinti, uždaryti, hospitalizuoti, suvaržyti ir tik dėl to, kad jos yra kitokios ir galbūt tiesiog sunkiau mums suprantamos. You know, I come from Greece and we have all this history in my civilization and my culture and my country. So we have all these ideas from ancient Greek times. And there was an idea that started from Hippocrates, the father of medicine. Ir aš pati esu ar ne iš Graikijos ir graikai turi labai tokią gilę, ganėtinai prasmingą istoriją ir kultūrą. Senovės graikus mes dažnai ir studijuojam, ar ne, ir ateina įvairios idėjos ir iš vieno iš tokių mąstytojų to meto Hipokrito. That he and the other doctors of the era were supporting that the womb in a woman's body is traveling around the woman's body. It is a phenomenon that was called at that time as migrant uterus, wandering uterus, so that the womb is traveling around a woman's body, and this provokes emotional outbursts and strange behavior and very sentimental, approaches. Tai Hipokritas buvo gydytojas ir kartu su kitais to meto gydytojais jisai palaikė vieną iš to meto idėjų,
kad moters gimda kaip organas yra keliaujanti po visą kūną, tokia migruojanti po visą kūną ir būtent tas keliavimas arba migravimas jisai ir iššaukia iš moterų galbūt kažkokias įvairesnės emocinės būsenas, jis tas tokias vadinamas keistesnį elgesį ar tas vadinamas isterijas. So hysteric and hysterical, let's just remember that comes from womb. Tai čia irgi tokia pamokėlė prisiminimui, isterija, histerija, graikiškai yra ta pati šaknis, tas pats žodis gimdai. Is the organ that gives birth, eh? Čia Okay. tas organas, kur gimdam, ar ne? Okay. Gerai. Then, another idea that I had for this title, because you see high story, I pronounce it high story. It's completely wrong, eh? In spelling and also how I pronounce it. So I combine words. Inside there is hystera, hysteric, that is why the Y, but then there is also history, our story. Okay. Better? Yeah. Okay. I can do without also. No, it's okay. Because we have live translation and we need the... Great. So then we have history, our stories, story. And usually, mainly, a story can be also a blooded one, a story can be a mythological one, but mainly so far, the stories were written by men. So even if it was to speak about our stories, they were translated in a way by the gaze of the society which was patriarchal for many, many, many centuries. So the way we were translated were through the stories of men. Tai čia buvo viena idėja, antra idėja, kiti tie žodžių, galbūt tie kratiniai, kurie įkvėpė šitą pasirodymą, tai netgi pats pasirodymo pavadinimas, ar ne, aš sakau, high story, čia yra ir neteisingai šiaip tariama ir neteisingai parašytas tas žodis. Tai čia yra dviejų žodžių kratinys, tai va ta histerija ir istorija. Ir sudėtas į vieną žodį, į vieną terminą. Tai isteriją jau aptarėm, o istorija, kokia istorija? Tai mūsų istorija ir irgi atkreipiamas dėmesys. Galbūt, kad neretai ta mūsų istorija buvo kruvina, galbūt mūsų ta istorija buvo irgi uždėta etiketė jai kažkokią patologijai ar kažkokiam tokiam keistumui, nepatogumui. Ir netgi iki šiol daugelis moterų istorijų yra pasakojamos vyrų arba per vyrų akis, per vyrų požiūrį. Ir tas toksai tiesiog gaunasi patriarchalinis toksai žvilgsnis į moters gyvenimą. Okay. And then there is another term that I was thinking about, is in ancient Greek again, there is this word isteros, which means later, after. It's an adverb, and in our case it means afterwards. And actually for me it's afterwards because it's after Planetes. Planetes is a piece I have done in 2012, and it was a piece for a male cast. So it was a piece created at this moment for people that they have decided to travel by their will or not. Maybe they were forced because of exile, because of migration. They experienced violence in order to find a better future. I stop for the translation and I explain. Trečias terminas irgi iš graikų kalbos isteros. Verstusi lietuviškai kaip prieveiksmis po to, po kažko po to. Man asmeniškai tas po ko yra šis spektaklis, yra Planetes, yra 12 metais pastatytas irgi spektaklis su visa trupė buvo vyrų ir pasakojo vyrukų istoriją. Ir pasakojo istoriją, kaip vyrukai keliavo. Ar tai savo noru, ar tai buvo priversti aplinkybių, vienokių ar kitokių keliavo geresnio gyvenimo paieškoti. So for us, high story is the story after Planetes. That was a piece made for men, and now we made a piece for women. Tai high story mums tai yra istorija apie moteris, kuris sekė tą istoriją apie vyrus. And
It's a piece that belongs to the history of Airites Dance Company, my company. So it's a connection, it's a bit a more esoterical connection. Ir taip pat Planetės irgi spektaklis buvo pastatytas tos pačios šokių kompanijos, tai čia ir mūsų šokių kompanijos istorijos dalis irgi. And then there is also this term, it's a more philosophical and psychological term that is called hysteresis. Sorry for that, but you know, many roots of the words are from Greek, so I cannot do that. I cannot escape from that past of ours. Ir ketvirtas žodis, ar ne, kur buvo irgi minėtas, čia ateina jau iš filosofijos, iš psichologijos ir atsiprašau, bet tiesiog daug tokių galbūt didelių terminų, bet dauguma jų šaknis ir turi iš graikų kalbos, tai čia tiesiog yra susiję, buvo hysteresis. So the way I understand hysteresis from the things that I have studied, the way I understand it is a kind of strategy in order to make a pathway longer. Ir kaip aš suprantu, ką ta žodis reiškia, kaip aš pati savo tai paaiškinu, tai yra savotiška strategija, kaip prailginti kelią. So is the strategy that you invent in order to, if you want to go from point A to point B, you don't go straight, but you do a much bigger pathway in order to arrive that. And why you do that? Usually it is used by people that they want to do this kind of wandering migration, I call it. People that they want to travel, they are restricted, they don't have enough space, they're not allowed to take enough space, and they do something like mental or soul journeys in order to arrive somewhere. Or people that they invent trips because they are not allowed to do them. So if I want to go from my living room to my kitchen, I might do a bigger pathway and journey because these are the only steps I'm allowed to do. Ir tai va, ta strategija kelia prailginti. Tai ta prasme, kad sukuriu būdą, kaip nueiti nuo taško A į tašką B, bet netiesiai per aplinkui, kažkur specialiai per aplinkui. Kodėl? Kodėl žmonės taip daro? Aš tokius žmonės vadinu klajojančiais migrantais. Jie dažniausiai greičiausiai nelabai gali kažkur fiziškai judėti, tai jie susigalvoja kažkur savo ribose, savo ribotume, kur jie gali kažkiek bent pakeliauti. Ir čia tokios minčių kelionės, gal sielos kelionės. Bet jie susikuria tokias keliones, nes negali fiziškai keliauti. Pavyzdžiui, aš sugalvoju, jeigu galiu nueiti nuo virtuvės iki kambario tiesiog tiesiai eidama, nesirenku to kelio, nes galvoju, kaip įdomiau, ilgiau per aplinkui labiau nueiti. So these were the initial ideas that made me starting thinking of this piece, and then we started working on this piece. Tai šitie 4 terminai ir buvo mano mintyse, kai aš pradėjau dėlioti mintis šitus šokio spektakliu ir tada įsitraukė ir atlikėjai. But if you ask me personally why I wanted to involve all these terms and why I wanted to create this piece, is not a piece that speaks for women in a way that puts men to the other side. This wasn't my aim at all. It was, yes, sorry. Jeigu manęs paklaustumėt, kodėl aš asmeniškai norėjau šitom temom kalbėti, tai greičiausiai galbūt ir pajautėt, šis šokio spektaklis nebuvo toksai visiškai kūrinys, kuris supriešintų moterį su vyru, kad vyras yra kitoj barikadų pusėje. Taip tikrai tokia nebuvo intencija. It was first of all an attempt to discover my femininity that I was fighting for many years in order to be powerful and dynamic and achieve whatever I want to. And I wanted to go back to what I understand by being a woman, how I understand life by being a woman, without adapting ways that society is imposing me in order to achieve my dreams. Ir aš pati bandžiau atrasti tą tokį,
galbūt netgi ir atsakymą į klausimą, arba pati suvokti savo asmeniškai, ką reiškia mano moteriškumas arba tokia feministinė tokia dalis, kaip gali atrodyti, kur aš, mano stiprybės, iš kur ateina mano stiprybės, mano galbūt gale. Bandžiau tiesiog per tai suprasti, kaip gyventi, palei tai, ką atrandu, o ne palei tai, ką visuomenė man aiškina, kaip aš turėčiau galbūt gyventi. Nes iš visuomenės irgi yra daug visokių idėjų, kaip tai gali atrodyti. But also to speak for all those women that they didn't have the chance to get educated, to travel, to chase their dreams, that they were obliged to stay at home. All those trips that they did with their minds, even if all those gardens that they have invented through their imagination, even if they were not allowed to go out. All those women that they suffered, they were tortured, they were murdered, just because they were a bit different. Ir taip pat norėjosi suteikti šiokį tokį savotišką balsą tom moterim, kurios nelabai galbūt galėjo už save pakalbėti, ar tai būtų dėl švietimo, mokslos stokos, ar tai būtų dėl negalėjimo keliauti, dėl negalėjimo svajoti ir įgyvendinti savo svajonių. Tos moteris, kurios galbūt liko namie, arba dar blogiau buvo galbūt kažkur uždarytos dėl to savo kitoniškumo ir kurios turėjo gyventi tom sielos kelionėm, minčių kelionėm, kurios galėjo keliauti tik mintimis, nes fiziškai turėjo būti vienoje vietoje. Galbūt jos savo mintise kūrė ištisus sodus, kurios galėjo keliauti. Tai norės kalbėti iš tokias moteris, kurios kentėjo ir galbūt netgi ir buvo nužudytos dėl savo to tokio kitoniškumo. Ačiū labai. Mes šiek tiek palėtėm jau nemažai to, bet dar norėčiau dar šiek tiek giliau lysti, todėl vis tiek klausiu. Thank you so much. We touched a bit upon the terms, but I want to dive slightly deeper even still. Regis, visi žinom, kad gimda lieka vienoj vietoj, visada yra stabili moters kūne, jau žinom, taip? I feel like we all know that the womb is actually intact and stays in one place and does not move in the body, right? Regis, vis daugėja pasaulyje vietų, kur moteris gali ir turi teisę tiesiog gyventi laisvai. I feel like there are more and more places all around the world where women have the right to just be and be free. Ir atrodo, kad po truputį, po labai truputį ir, nežinau, ir tos žinios liktais plačiau pasiekinėja šiaip visuomenę apie moterį, moters psichologiją, moters kūną. And I feel like maybe little by little, the knowledge about the woman's body and what's going on in our bodies or what's going on in the way that we think is reaching the larger population. Ir vis tiek, dar yra tokia statistika, kad vyrų sveikata, ypatingai jeigu kalbam apie lytinę sveikatą ir visus tuos dalykus, yra labiau ištirta ir labiau tyrinėjama negu moterų. And even still, the statistics show, for example, that men's sexual health is far more studied and researched than women's. Tai mano klausimas būtų, taip linkstant truputėlį, gal šiek tiek net per daug kreipiu, bet kodėl jums šiandien, būtent šiandien, kai viskas atrodo lyg ir paženginėja į gerąją pusę, vis tiek norisi kalbėti apie isteriją, žodį. And maybe this is my roundabout way of making it to the question, but why do you still want to speak about hysteria today when it seems like we are advanced and we are, much better off, but we still want to talk about it? Why? As you said, we are advanced, we are better, but we haven't not at all arrived where we should have arrived. 2026. For how many years before we have been to the moon? But it is a male achievement. And for me, it's very important to understand
I have been grown by an amazing family, a father that I adore, a father that gave me so much freedom. I wasn't a suppressed person. I wasn't a suppressed woman, although I know there are so many other women in other parts of the map of the world that they are very suppressed. Still, as I was growing, I was educated, I had the same exactly rights with my brother. Yes, it is true. I have next to me a partner that I'm so glad that I have him next to me. It's not just that I'm in love with him, it's that I receive respect, I receive love, blah, blah, blah. When I was younger, I was almost furious when I was hearing Western women speaking for things because I was saying, come on, you have everything. Yes, I'm privileged in a way. But as I grow up more and more, I realize many, I will call them unbalances, still in this world. And I realize that even my family, that I have it very high to my hierarchy and pyramid, and I admire them a lot. It's part of the family, it's part of the culture, it's part of the society, have put inside me many chains that actually do not allow me to have exactly the same chances with my brother. And this is not a matter if my father, no, my father thought he was open-minded. But I was raised as a good girl. As a good girl. I was free to do whatever I wanted, but I had to be a good girl. So I could shave my head, but I had to be a good girl. And this is much more rooted, much more deeper than the image. Or, if I dare to say my voice, no, we don't have exactly the same power as my brother. And it's not their fault. That was my aim also for this piece. It wasn't my aim to put nobody at the other side. You are our allies. We grow together. We live together. We coexist. We respect each other, yes, but there are some things that yet still we haven't seen in terms of not being equal. Different games for children, different ideas of what a girl or a boy can do, what kind of hobbies we can have, how we can speak, how we take the speech, how often we are given the speech. Now I have the speech, I know. But when I was younger, I was very scared to speak because I wasn't used to do that. In my school, teachers were asking me less. I wasn't so brave to take the speech by my own. All those small details are raising personalities. And although I don't stand at all that we are weaker, studies are not developed enough in order to understand what is happening to a woman's body. I will leave it to the very end because I see that you keep notes. So, and I will say, and I say that very activistic. I'm 47 years old and I'm in my perimenopause. Everybody now knows what is this. 20 years ago, it was a secret. We were not allowed to say that. And what we know so far about that, except women that already have passed that, but I'm not certain if they share the information to the others, just to the very close people of them. That is why I want to do that. It's not just hot flashes and changes of mood. It's a completely new me that I need to coexist
I need to understand. I need to proceed with this new body of mine. That it scares me sometimes, but it's okay, it's a challenge. It's not problematic, but it's a new one. Tell me what is happening with the rest of the society if they see a new Patricia that they don't recognize. My friends, I try to explain them what is happening to me. That I speak to you and all of a sudden I might have a complete brain fog and won't be able to speak. Tell me how far the scientific research has proceeded on that and how they help us. Because in 2026, in a Western European country, still I try to find a doctor to help me. And you know what is the majority of the answers that I take from doctors when I go privately and I pay to the doctors? Calm down, relax, don't stress so much. Say, no. I feel it. I feel my body changing. I understand that there is something different here. Please help me for this transition. And they say, be patient, it can take 10 years. There is an idea to the piece. You saw this girl. Sorry, right. Okay. Not 5 days, it's 2. It's my 2 pages. perimenopause. Čia kaltinam perimenopauzę. Taip, toje. Sorry for Taip, no, you're good. Priminsiu klausimą. Klausimas buvo. Klausimas buvo, ar ne, kodėl mes šnekam šitą temą šiandien, atrodo, tiek daug jau esam praėję, patyrę, mokslas pažengęs, nu kodėl vis tiek dar reikia apie tą isteriją šnekėti ir apie moteris. Tai atsakymas būtų toks, pasiruošę. Taip, mes esam daug pažengę ir daug patyrę, bet dar daug turim kur nueiti, dar nesam atkeliavę ten, kur turim atkeliauti. Dabar yra 26 metai, ar ne, ir klausimas yra, prieš kiek metų mes Mėnulį jau buvom. Mėnulį ištyrinėjom ir tyrinėjom, o moters sveikatos dar tiek nežinom, kiek galėtumėm ar nežinoti. Svarbu yra suvokti, kad, kalbėsiu už režisierę, ar ne, aš augau geroje šeimoje, stabilioje šeimoje, mano tėvas, aš jį gerbiu, myliu, jisai man davė labai daug laisvės augti, jisai manęs visiškai nevaržė. Jisai padėjo man tikrai suprasti tą laisvę. Ir kai augau, nejaučiu jokio skirtumo, kad kaip brolis auga ir kaip aš augau, kad man atrodo, kad mes turim tokias pačias teisės, kad mes labai vienodai augam. Nemačiau didžiulio skirtumo tarp jo gyvenimo ir mano gyvenimo. Šiuo metu, ar ne, aš turiu partnerį, kurį myliu, kurį gerbiu ir kuris mane myli ir kuris gerbė ir čia buvo bla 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 santykiai, viskas gražu. Bet kai jaunesnė buvau, iš tikrųjų pykau ant moterų iš vakarų pasaulio, kurios galbūt kalbėdavo už kitas moteris, nelabai suprasdamas, per ką tos moteris eina. Tai užaugus jau supratau, kad galbūt jaunesniai dar trūko man šiek tiek išminties suprasti, ką tos moteris bando padaryti, galbūt ne visai sėkmingai. Bet aš vis tiek suprantu, kad netgi jeigu ir esam toli dabar pažengę, vis tiek dar pasaulyje yra tokių daug neteisingai subalansuotų dalykų, dėl ko reikia vis dar šnekėti apie isteriją ir apie moteris. Tai vat mes suprantam, mano šeimos, ar ne, šeimos, kaip aš augau, kokios santykiuose dabar esu, kokį pamatą turiu, visa tai yra gerai, ar ne, visa tai prisideda prie to, kas aš esu ir kaip aš vyščiausi ir augau. Kad aš buvau atvira, mano mąstymas buvo ganėtinai atviras dalykams, bet mane augino būti gera mergaitė. Aš buvau laisva, bet turėjau būti gera mergaitė. Aš galėjau plaukus nusiskusti, bet turėjau būti gera mergaitė. Tai vis tiek visi tie dalykai, kad ir pasąmoningai jie įsišaknijo galiausiai manyje, aš galėjau pasisakyti, aš galėjau turėti balsą, mane galėjo išklausyti, bet aš turėjau būti gera mergaitė. Ir galiausiai aš vis tiek suprantu, kad dabar jau suprantu, kad tokių pačių teisių arba tokio pačio gyvenimo 100% kaip brolis aš neturėjau.
Ir tai nėra nei mano brolio kaltė, nei mano šeimos kaltė. Čia irgi yra svarbu suprasti, nei aš juos kaltinu, nei aš savo spektaklių vyrus ar nekaltinu, aš tikrai nestatau jų į priešo pozicijas. Aš manau, kad mes šitoj temai augam kartu, mes mokomės kartu, mes gerbėm vienas kitą, bet labai dar daug turim padirbėti ties lygybė. Labai dar daug turim padirbėti ties tuo, ką vyrai ir moteris gali ir negali daryti, kokiais hobiais užsiimti, kaip jie turėtų kalbėti ar nekalbėti. Va dabar aš labai daug kalbėjau, aš turėjau galimybę tą daryti. Bet jaunesnė, aš labai, supraskite teisingai, kai aš buvau jaunesnė, aš labai bijojau kalbėti. Mokytojai žinojo, kad aš esu tyli, manęs net nekalbindavo. Ir mokykloje mane visai kitaip pažinojo, ar ne? Bet va, tas retorinis klausimas, ar ne? Ar tikrai mokslas yra tiek gerai pažengęs, kiek kad atsakytų tos klausimus, nes iki šiol kai kuriuo atsakymų klausimus neturiu. Man šiandien yra 47 metai. Aš šiuo metu gyvenu perimenopauzai. Greičiausiai šiais laikais jau visi bent jau žodį yra girdėję arba bent jau žino kažkiek, kas yra perimenopauzė. Prieš 20 metų čia buvo tokia vieša paslaptis, niekas nešneka apie tai. Geriausiu atveju kažkas ten gal kokiai vienai gerai atvirai artimai draugiai pasakytų, bet niekas nesidalindavo. Ir perimenopauzė nėra tik tais karščio bangos, kai užlieja arba kai labai nuotaika keičiasi, bet tai yra apskritai susitaikymas, kad tavo kūnas keičiasi ir susidraugavimas iš naujo su savo kūnu. Ir tai yra ir taip, gali būti bauginanti patirtis, bet ir to pačiu galima į tai pažiūrėti kaip ir tokį naują iššūkį. Bet galite pagalvoti, ar ne, kaip visuomenė priima žmonės, kurie staiga buvo vienokie ir staiga patampa kitokie, jie pasikeičia, ar ne, tai visuomenė net nelabai ir priima tokių žmonių. Tai panašiai, man atrodo, ir per menopauzę moteris susiduria su tokiu, kad netgi visuomenės reakcijos į mus besikeičiančius būna tokia įdomesnė. Galiu pasidalinti, aš draugams pasakojau, kas man vyksta, kas vyksta su manim, su mano kūnu, bet kokie dalykai vyksta mano mintyse, nelabai jie irgi suprato. Kiek yra mokslas visą tai ištyręs? Labai ganėtinai mažai, ar ne? Kad dabar suprastumėte irgi šiais laikais, aš privačiai einu pas gydytojus, kad moku jiems pinigus, kad jie man padėtų ir padėtų man išsiaiškinti, kas su manim vyksta ir kaip su tuo gyventi. Ir žinot, kiek didžioji gydytojai kokius atsakymus duoda. Tai tu nusiramink, tu atsipalaiduok, tu nesitresuok. Bet tu jauti, kad tavo kūnas keičiasi. Tu sakai, kad mano kūnas keičiasi, jaučiu šitus dalykus, padėkit man, aš nežinau, ką daryti, ar ne? Bet gydytojai sako, kantrybės, gali ir 10 metų užtrukti, ramiai. Ir čia baigiam. Very good. But in order to answer and finish this question, Labai gerai, bet what I want to say, pabaigim klausimą. the term of hysteric. So even if we know everything and we speak for subjects that before they were a big taboo and we are progressed as societies, I'm telling you that if now, because this is one part of my symptoms, that I can watch the glass of water and cry 10 times per day. And asking myself, why you are crying? Because you feel happy. I'm not feeling sad. So it's not another problem of my soul. It's my hormones. Still, if somebody sees me, even my closest friends, they will believe, even if they know in what phase I am, that something is wrong with me. Even if we have the logical knowledge of hormones, I'm still crazy. So why we pathologize something that is part of our body, part of our nature? Or like another example in the piece, one of the symbolism, because I use it for many symbolism, we have blood on the knee, a small amount of blood that can be shocking, but with this blood we live. It's just one part of our everyday, and we need to work with that, blah, blah, blah. But if you see the blood on the knee, you say, oh, stop, what is happening? What is happening? Everybody will stop. But with the other blood, everything is normal. You should work, you should go, you shouldn't feel weak, you should feel strong. And if I'm a bit upset with that, then
I'm crazy. If I feel a bit upset because I push myself to stand up, not to stay in my bed, to stand up and go to work. And if I'm a bit like that, then they say, Patricia, hysterical. This is hysterical. You understand what I'm saying? So it is connected still. Viskas gerai, viskas susiję. Tai atsakysim į klausimą. Tai taip, tai tas terminas isterija, kodėl mes apie jį turim šiandien šnekėti, netgi tais laikais, kai žinom viską ir ta tema galbūt nebėra tokia tabu, vis tiek yra dar daug dalykų nežinom, ar ne? Aš galiu su jumis irgi pasidalinti, aš dabar žiūriu, galėčiau žiūrėti tą stiklinę vandens ir 10 kartų per dieną verkti, kodėl? Ne iš liūdesio, iš džiaugsmo. Tai čia ne sielos problema, čia paprasčiausiai hormonai. Tai elementariai netgi kitą kartą netaip pavadinam dalykus. Jeigu kažkas iš šono pamatys, kad aš verkiu dėl stiklinės, ką jie pagalvos? Nepagalvos apie hormonus. Pagalvos greičiausiai, kad jau visai pasisuko protas. Arba, geriausia atveju, netgi jeigu tai bus mano draugai, kuriems aš būsiu pasakius, per ką aš einu ir kas vyksta mano kūne, jie vis tiek pilnai nesupras, nežinos, kaip interpretuoti, galvos, kad aš galvą pamečiau tiesiog. Tai netgi jeigu atsakymas į visus šitos klausimas yra hormonai, vis tiek išvada lieka, kad išprotėjom. Tiesiog elementariai išprotėjom ir dedam tą tokią patologijos etiketę ant paprasčiausių biologinių, fiziologinių kūno pokyčių. Tai irgi, grįžtant prie spektaklio, tai vienas iš simbolizmų, kurį naudoju spektaklį ir šitam ir kitose, irgi galbūt pastebėjot, ar ne, ant Kelėno pas vieną iš šokėjų buvo kraujas. Tai irgi simbolizmas tas ant kelio, ne, galbūt gali šokiruoti, mes jeigu pamatytumėm atvirą kažkieno ant Kelėno žaizdą, tai mes sakytum, kas čia buvo, čia gal reikia to pagalbos, gal kažką padėti, bet jeigu yra kitokio tipo kraujas, moterų mėnesinės, tai mes tikimės, kad tos moteris ignoruos tai, toliau lips iš lovos, eis į darbus, darys dalykus, gyvens gyvenimą, niekur nieko. Tai tiesiog kasdienybė moterų yra tokia ir yra ganėtinai galbūt keista. Ir tada jeigu, tarkim, dėl hormonų aš liūdžiu arba kitaip blogai jaučiuosi, tai irgi kažkokia išprotėjusi, tiesiog esu ir tiek, ar ne? Tai, o jeigu verčiu save ten, lipu per save ir einu ir dirbu ir vėl kažką darau, tai vėl tiesiog kažkokia isterika irgi. Tai tiesiog nėra kaip laimėti. But my main issue here is not that society as like patriarchy doesn't understand this, is that we don't understand also women, we don't understand each other. There is not the percentage of solidarity, of understanding, of acknowledging what is happening to our bodies through the other, and how we support each other, how we expect a person that doesn't experience something like that to understand if we do not understand each other. And for me, the idea of how we, the girls, we communicate with each other, we understand, we respect, how strict. I just have a test for the female members of this group. Just reflect of how, if you are more strict to your girlfriends than your boyfriends, I mean friends. If you excuse them easier, if your girlfriends, for me, this started from me, and at some point I realized that with my best friend, who is a female, I'm much more strict than with my other best friend, who is a male. Because I excuse to my male friend so many things, then is again the cultural structure, that, okay, he can forget, he can do that, he's on his own world, but he's cute, this thing. But to my girlfriend, I expect her to understand me 100%, to be correct 100%, not to make any mistake. And when I realized that, I said, oh my God, it's me that I'm creating the bad circle of behavior. So this piece is not talking, that is why I wanted to say, doesn't put anybody opposite. It's just an attempt of mine and of my collaborators to understand what is going on and how we identify ourselves. And of course, after to speak for some issues that we observe in society.
Tai dabar reikia pačiai skaityti, ką parašiau. Jo, tai ar ne, pagrindinė ta problema, kaip matom, tiesiog, kad elementarų paprastą elgesį mes interpretuojam kaip kažkokią tai vat, patologiją, ar ne? Ir problema galbūt net nebūtinai, kad vyrai mūsų nesupranta, ar ten pasaulis visuomenė mūsų nesupranta kaip moterų, bet kad netgi mes pačios moteris viena kitos neretai nesuprantam ir neužjaučiam ir nesuprantam, kas vyksta viena kitoje. Nežinom galbūt kaip padėti arba apskritai kaip mes galim tikėtis, kad mes suprasim ar kad mūsų supras, jeigu mes arba kiti nesupranta. Irgi klausimas yra tada, kaip tame nesupratime mes komunikuojam ir bendraujam tarpusavį. Ir turiu jums tokį testą, šiaip moteriškos lyties atstovėms auditorijoje, tai apmastykit, ar griežtesnius standartus taikot savo draugėms gyvenime ar draugams, vyrams ar moterims. Ar lengviau pateisinat vyrų kažkokį tai elgesį ar moterų vis dėlto. Aš, pavyzdžiui, turiu geriausią draugę merginą ir geriausią draugą vaikiną ir esu pastebėjusi, kad su drauge aš elgiuosi daug griežčiau, aš turiu daug didesnius lūkesčius jai negu vyrukam. Čia galbūt ir kultūriniai dalykai, čia kažko ten pamiršo, kažko nedadarė, kažką ten, tiek to, nieko tokio, bet su drauge aš jau tikiuosi, kad ir supras ir niekada neklys ir viskas šitaip ir turi būti ir man staiga atėjo toks supratimas, kad vis dėlto čia, aš prisidedu prie to viso naratyvo visuomeninio ir kultūrinio ir netiesiogiai pati tame irgi dalyvauju, bet noriu grįžti irgi prie tos minties, kad ar ne, ir spektakliai nebuvo kažkokio akivaizdaus specifinio priešo. Nesatėm vyrui priešų poziciją, nesatėm kitų moterų priešų poziciją. Tiesiog šitų kūrinių bandėm suprasti, kas vyksta, kaip apibūdinti tai, kas vyksta, kaip apibūdinti tai, kas vyksta manyje, kaip suprasti, kas vyksta kitame ir kaip apie tai kalbėti tarpusavį. Ačiū. Kaip ir minėjo režisierė, scenoje bent jau aš irgi mačiau ne tik moters archetipus, visuomenės nustatytas arba primestas rolės moterims, bet taip pat labai buvo ryškių momentų, kada mačiau moters su moterim santykių. Ir noriu dabar atsigręžti į aktorės, atlikėjas, šokėjas, nuostabes, kurios sugebėjo taip viską perteikti, visą tą archetipiškumą, skirtingus vaidmenis, santykius su moterimis. Čia gal sustosiu dar prieš klausimą? So thank you. As the director mentioned, right, and we probably also noticed, right, not only were there women archetypes or woman type of roles that society thinks is womanly expressed in the piece, but also this very clear relationship between women and the different types of women. And this next question would be addressed to the wonderful artists that have joined us, who somehow managed to wonderfully and fully express these archetypical roles and these layers of women. And I'll stop here and then the question will come later. Ir aš mačiau, kiek daug visko buvo viduje atlikėjų. Tai nebuvo tiesiog tuščias žvilgsnis, aš atlieku, aš performinu. Tai buvo labai daug turinio juose. Todėl noriu paklausti atlikėjų, kas jums asmeniškai buvo svarbiausia perteikti, yra svarbiausia kiekvieną kartą lipant ant scenos perteikti žiūrovui, turint galimybę atlikti ir pasirodyti spektaklyje High Story kiekvieną kartą. And still not a question, but at the end it will be the question. And I saw there were so many things inside of you that you guys were feeling. You're not like acting on an empty stomach type of thing. There was definitely something that you wanted to. There was so much content in a way, like so much stuff that you wanted to get out. So the question would be, what was the most important for you guys to express or show to the audience
either this time or each time that you guys perform, is it different, is it the same? But what is that, among the many, many things that are in you? What do you think is the most important for you guys to express? Hi. Sveiki. So for me, I think there is a very specific moment in the performance that I feel very proud of where I am. It might feel very egoistic, but because in this piece, since we passed through many journeys in my mind, I kind of see myself in various phases also until now of my life. And I imagine a lot about myself in the future in this piece. And I think specifically to women that they were standing behind me in a very hard moment and the way they supported me. And yes, there is a very specific moment where I connect to all these presence in my life that they supported me and the way we interact and the way when I was feeling bad, they were there for me and yes, this. Pačiam pasirodymė yra toks viena specifinė scena, kuria iš tikrųjų labai didžiuojasi, galbūt nuskambės šiek tiek egoistiškai, bet po visų tam spektaklių daug klajonių ir kelionių ir labai dažnai spektaklyje ir atpažįstu ir save, tokia kokia esu dabar ir galbūt kokia dar būsiu ateityje. Bet buvo tokia scena, kur aš stoju kaip moteris ir kitas moteris už manęs, kai man yra sunku, bet jos mane palaiko būdamas mano užnugarį. Ir man irgi ta gražiai taip susijungia ir mano tokia asmeninė praeitis, dabartis ir viliuosi, kad ir ateitis turėjimo tokių moterų, kurios palaiko mane sunkiais momentais, žino, per ką aš einu ir žino, kaip mane palaikyti per tai, per ką aš einu. Hi, also from me. Ir aš pasisveikinsiu, sveiki. For me personally, what I found in this piece is that actually I struggled a lot finding for myself what femininity is and how do I feel feminine and when am I acting in a feminine way because this is how I was taught that this is a feminine way of acting. And this was very personal to me to find the way that I feel that I am acting feminine, not necessarily in the way I was taught to. And also through my journey on finding this feminine aspect of mine, I passed through all those characters because I have seen them all in other women and I have tried them all to see if some of these suits me. So actually, we have something common, even if we don't choose it, we have all been there. And she is choosing something, and I will support her for her choice. And I'm choosing something, and she will do the same for me. Even if sometimes it's very scary to actually say, you know what, this is how I want to act now. And my personal politeness is always my strength, even it's not very much of a good girl of me. Because I feel polite, I know I am, even if it doesn't show how they told me to show it. So I think for me it's this. Man asmeniškai tai didžioji dalis mano gyvenimo buvo tokia viena didžiulė kova, viena didžiulė tokios grumtynės, suprasti, ką man reiškia tas toks moteriškumas, ką man reiškia galbūt elgtis moteriškai, palei kokią nustatytas taisyklės, kas pasakė, kaip reikia elgtis, kaip tai atrodo ir panašiai. Tai ir su šitu kūriniu labai asmeniškai priimu tą bandymą atrasti, kas man yra moteriškumas, ne kaip kažkieno primestas, bet kaip mano pačios atrastas ir suprastas. Ir kitas dalykas, kargi, suprantu, kad esu toj moteriškumo kelioniai, ir kelionį moteriškumo galbūt link net labiau, ir suprantu, kad aš atpažįstu save visose tose 5 veikėjose, nes
išbandžiau viską, realiai. Ir tikriausiai kažką bendro turim mes moteris visos tarpusavį. Ir man bent jau labai yra svarbu draugės palaikyti. Ir jos mane palaiko įvairiuose galbūt pasirinkimuose, kai aš nusprendžiu, galbūt dabar pradėsiu elgtis kitaip, galbūt mano supratimas, kas yra moteriškumas pasikeitė, aš galbūt šiek tiek pasikeisiu, tas pokytis nebūtinai visuomeniai gali būti priimtinas ar suprastas, bet aš turiu tokį draugų ratą, kurios priima. Ir palaiko. Tai netgi jeigu ir sunku, ar ne, pasikeisti ir va, taip pripažinti, kad aš dabar kažką kitaip darysiu, yra svarbu turėti draugų ratą, kuris palaiko. Ir aišku, tas toks asmeniškai esu ta tokia gera mergaitė ir esu tokia mandagi, bet galbūt tai pasireiškia ne visai visuomeniai įprastais būdais, kaip geros mergaitės atrodo arba kaip mandagų žmonės atrodo. Jo, viskas. Ačiū labai už intimius ir labai jums svarbius pasidalinimus taip viešai. Thank you very much for these like intimate, actually, things that you shared to us. Buvo paminėtas tas proud momentas, tas pasididžiavimas savim. Ir kaip smagu, kad tai vardinot, nes aš irgi didžiavausi jumis ir jūs privertėt mane kaip žiūrovė didžiuotis, kad aš esu moteris. Ir aš suprantu, ką jūs jaučiat, arba jaučiuosi taip, kaip jaučiuosi, gal mes nieko nesuprantam apie tai, ką aš jaučiu, nebūtinai tą patį jaučia kita moteris, bet tas mane pasiekė ir kažkaip tas dalinosi jausmas. Ir tai nebuvo vien tik su šiuo jausmu, bet ir su daugybė, kurie įvyko šiandien scenoje. You mentioned being proud, and I'm really glad that you mentioned it. It's a good thing that you mentioned it. I felt watching you guys that I was proud of you for for putting this on, and also you made me feel proud to be a woman. And I, I understand what it means, or maybe I don't fully understand, or maybe you understand it differently. That doesn't really matter because we're different. But this whole idea of feeling proud of being a woman as a positive thing, this really reached me. And there were many other things that I also understood from that. Ir aš norėjau klausti, ir jūs galite atsakyti ir dar papildyti, nes šiaip jau šį vakar nuskambėjo daug teiginių į tai atsakančių. Vat į šį klausimą aš norėjau klausti, kuo šis spektaklis High Story, nes tai tikrai įsipaišo ir palieka didžiulį pėdsaką istorijoje, skiriasi nuo tos pasakojamos istorijos, kuri buvo ilgą laiką formuojama iš vyrų perspektyvos. And you might answer this question, you might want to expand. A part of the answers that we've given already maybe have touched upon the answer to the question that I'm about to ask, but High Story as a performance definitely like leaves a mark in history in itself. To make it super meta, and I'm not sure where it's going, so keep the mic. But I need to read my own handwriting again. Gali dar nepakartoti? Patį klausimą. Kuo skiriasi nuo vyro? Oh yeah. How is the narrative of High Story different from the story that men have been telling about women so far? Aš pakartosiu. Kaip šitas spektaklis High Story, kaip paliekantis pėdsaką istorijoje, kitaip pasakoja viską apie mus, šiaip tiesiog apie visą šitą dalyką overall, negu kad buvo šitą istoriją rašoma iš vyrų perspektyvos. So how is this performance, High Story, creating a new narrative for women as opposed to the narrative that men have been creating for them in the past? And you might feel like you've answered this already because we might have touched upon it, but if there's anything else you want to expand on it. Yeah, I can say many things. I can say many things, but
First of all, I would like to say that this is a performance that was made by women and men. So our wonderful composer, music, Vasilis Matzoukis, our brilliant lighting designer, Nikos Vlasopoulos, our beloved and very valuable dramaturg, Roberto Fratini Serafide. These are men that worked for this piece and tried openly, even like innocently, to touch this area as they understand it, as they experience it, as they see us. And the reason I say that is that this is the beauty for me in this coexistence of the identities. That at the moment we are not fighting to gain who is more powerful. You know, this game like we give birth, you are strong. You know, this thing that is very childish, but you understand what I'm saying. Then I feel that sensitivity, honesty, repetition, but in the way to discover something, even if it's imaginary, we need each other. And that for me is very important for the piece. That is not a piece made only for women and by women and for women. It is a piece that speaks for human beings, that they have chosen or they were forced to stay behind. They were not allowed to travel. They were not allowed to open the door and fly. Then, if politically and sociologically the percentage of the people that this happened is the women, we need to say that. We need to admit it. But that doesn't mean that there are also male souls that stayed behind. I'm using the archetypes, as you said, as when I did Planetes, people that are traveling to find a better future for their families, archetypically are men. Is not that, and archetypically women represent home, not house, home. But that doesn't mean that, you understand what I'm saying? Tai galbūt pasakė pirmas, bet nežinau, kiek punktų bus. Tai, bet sakykime, pirmas dalykas, kas galbūt svarbu yra suprasti, ar ne, kad šitam pasirodyme, tai šitų pasirodymų dirbo tiek moteris, tiek vyrai. Tai nebuvo tik tais moterų kūrybinė grupė, kurianti moterų auditoriją, ir ne. Mūsų muzikos kompozitorius yra vyras, mūsų šviesų dailininkas yra vyras, mūsų nuostabus dramaturgas yra vyras, ir jie visi bandė taip jautriai, atvirai, taip beveik net nekaltai prisidėti prie šito kūrinio taip, kaip jie suprato ir taip, kaip jie mus matė. Ir aš manau, kad tame ir yra grožis, to tokia bendrystė, kad mes nekovojam, kad aš esu stipresnis, o aš čia galiu gimdyti, o aš čia galiu daug pakelti. Ar ne, čia visiškai vaikiškas kažkoks, vaikiškai kažkokie argumentai. Ne apie tai eina kalba, ar ne, bet mes šnekam apie jautrumą, šnekam apie nuoširdumą, apie tokį netgi pasiaukojimą ir sugebėjimą. Galbūt netgi tie dalykai galbūt yra ir įsivaizduojami netikri, bet mums faktas lieka faktu, kad mums reikia vienas kito. Tai yra, pasirodymas nėra moterims padarytas moterų ar ne, sukurtas moterų, bet šitas pasirodymas kalba apskritai apie žmonės, apie tos žmonės, kurie ar taip patys pasirenka, tarkim, nekeliauti, arba pasirenka, arba yra priversti aplinkybių visuomenės, ne kažkokių galbūt standartų, likti uždarytais arba būti netgi kalintais. Jie negali tiesiog atsidaryti durų ir skristi savo kur nori. Ar tai būtų dėl politinių kažkokių dalykų, ar tai socialiai. Ir netgi statistiškai, jeigu mes ir šnekam apie žmonės, bet statistiškai daugiau tų žmonių, kurie negalėjo elgtis taip, kaip norėjo, arba buvo taip įkalinti, buvo moteris, mes turim tai pripažinti. Bet mes suprantam, kad yra ir vyriškų tų tokių sielų, kurios kentėjo taip pat. Tai faktas, kad tiek čia, tiek prieš tai
kūriny apie vyrukus figuruoja tie tokie archetipiniai mąstymai, ar ne, vyrukų pasirodymas buvo apie tai, kaip jie kažkur keliavo ir dažnai archetipiškai mes mąstam apie vyrus kaip tos, kurie eina kažkur dirbti, eina keliauti, eiti medžioti, ar ne, variantas. Ir tada archetipiškai moteris yra matomos tos tokios, kurios lieka namie, prižiūri namus. Kai mes mąstam apie namus, mes dažnai mąstam, kad jos tvarko moteris. And in order to create the piece is not only, the ideas that we started talking about and many, many others, but we also researched some, first of all, traditional dances, feminine traditional dances. That means dances that were created in order to be danced by women, or mainly by women, or during the culture they were danced by women, in order to understand better. So we tried to research traditional dances like an Indian dance, Bharatanatyam and Kathak. You saw it? Yeah. We also researched traditional dance, Hawaiian hula. All this that you were seeing all this time, which initially was invented in order to be danced by women, belly dance, and then many aspects of pop culture like K-pop or heels or burlesque, and all those dances that were created by women or identities that women have chosen, because I'm not saying that J-Lo is not feminine and is imposed her femininity, but what pop culture has done to us and how we express our femininity. So also in this piece, we play with that. We play with the identities that sometimes are imposed, sometimes are genuine, sometimes are coming through our DNA, sometimes are coming through our nature, and some, I know that part of my power can be this kind of weird gaze to somebody, and I choose if I'm going to use it or not. But it's also kind of a tool for us. I'm not saying I delete it. You understand what I'm saying? What I'm saying is that we need to be free to choose, to be in whatever body we want. Tai taip mąstant irgi apie šitą kūrinį, tai svarbios buvo ir tos idėjos, ir tie 4 terminai, apie kuriuos šnekėjom, ar ne, bet taip pat ir pati choreografija buvo svarbi, ir mes netgi ieškojom informacijos ir tyrinėjom įvairius tradicinius šokius įvairiose kultūrose, kuriuos dažniausiai arba šokdavo tik moteris, arba dažniausiai šokdavo moteris. Tai galbūt kažkas iš jūsų ir atpažinot, buvo specifiniai tokie indų šokiai, buvo Havajų hula, buvo įvairūs pilvo šokiai. Ir netgi šiek tiek to tokio bandymo atpažinti, kas dabartiniai populiarioji kultūra yra galbūt ar ne, tai tokie naratyvai, ką imam iš moterų, ar ne, tai ir kaip prisima, kaip šokiai netgi, ar ne, gali daryti kokią įtaką tapatybei. Čia nedrįstu sakyti, ar Jennifer Lopez yra moteriška ar nėra moteriška, ne man spręsti, bet faktas, kad jinai pop kultūrai padarė didžiulį įtaką ir to pačiu pop kultūra per ją padarė įtaką mums, ar ne. Tai ir mes žaidėm su visom tom įtakom per šokį ir per tapatybės visokius dalykus, ar ne, ar tie dalykai buvo priverstiniai ar pasirinktiniai, čia galbūt skirtingi dalykai, ar tai ateina per šeimą, per kultūrą, per genus elementariai, ar ne. Jeigu mano kažkoks būdas išreikšti savo stiprybę kažkam yra keistas, tai yra keistas, bet aš turiu pasirinkimą, ar aš naudoju tai kaip įrankį ar ne. Man atrodo, kad svarbiausia yra laisvė rinktis kūną, kurią mes norim būti, ir tą netgi ekspresiją arba tą tokį išsireiškimą to kūno, taip kaip mums atrodo, kad turėtų būti, o ne taip kaip visuomenė nori, kad mes elgtumėmės ar būtų primesta mums visuomenės. Mes labai daug palėtėm ir apkalbėjom, bet panašu, kad tema tikrai labai neišsemiama, tačiau jau metas užbaigti, bet
aš noriu suteikti jums galimybę paklausti. Galbūt net nepaisant to, kad laikas trupa ir panašiai, bet klauskite, tikrai klauskite, gal dar yra kažkas, ko norite paklausti. So even though this is, we've touched upon many topics, and it's a never-ending topic, we have run out of time. But even if we have run out of time, we're going to open this up to the audience. If the audience has any questions, or if they want to ask anything quickly, even if we're running out of time, we'll make time. Taip, mikrofon, aha, gerai, tuoj, bus visiems proga. So thank you very much for a wonderful performance. It was really interesting. I'm Lithuanian, but I'm asking in English. That's easier. So as you mentioned, in this piece, you're not antagonizing men and you're not putting them on some other side. And what I feel that mostly in our modern day discourse, not only in our scene, but in general, there is a lot of such antagonizing and saying that men are our enemies and they don't understand us, and that men are evil and women are angels. So my question would be, how did you came up with the idea to escape this discourse? And what do you think about that discourse? What consequences such ideas have for us as a society? Labai ačiū už pasirodymą, buvo labai įdomu. Aš irgi pastebėjau tą, kaip ir jūs minėjot, kad jūs nepriešinat vyrų su moterim, nestatot vyrų į tą priešo poziciją. Aš pastebėjau, kad šiuolaikiniam pasaulyje apskritai labai daug yra to priešinimo ir vyrai yra tokie paišomi kaip jau blogiečiai ir moteris yra tai gerėtis ir angeliukai ir panašiai. Tai mano klausimas būtų, kaip jūs sugebėjote iš tų kūrinių pabėgti nuo šito diskurso, to tokio visuomeniai paplitusio, ką manote apie tą diskursą ir kokią įtaką jisai mums daro, galbūt. Yeah, because personally speaking, this is the way I understand life. This is the way I understand society. We all need each other. We cannot be alone. It's not a matter of gender, not at all. There is no enemy. And for me, this polemic or hostile approach, because I'm suffering, you should suffer as well. No, we just need to understand better each other as human beings, because we just by nature have different bodies. We have different needs, and together, whatever choices we make, we can be much better, much more powerful. And this is the way I understand people. I don't like never to put boxes and titles to people. I speak for femininity, but it's a different thing if I identify myself as a different way. This is a matter of choices. But what nature gave me, I cannot escape. And what to other men nature gave them, they cannot escape. So for me, only by coexisting, by respecting, and mainly by understanding what is happening to each body, we can build something better. So there's no matter for antagonism. I'm so happy. I wish there were more men here. I'm so happy we are together, and it is important to respect each human being. That's it. There is no gender for that. There is no race for that. There is nothing. To respect each human being by its needs. Tai va taip kaip ir dalinausi, taip va ir suprantu tiek gyvenimo asmeniškai, tiek ir visuomenės rolę, kad mes negalim būti pavieniui, mums reikia vienas kito. Ir tas priešinimas, jisai visiškai nesąmonė, absoliučiai nenaudingas mums kaip žmonėms, reikia kaip tai geriau suprasti vienas kitą. Turim suprasti, kad vyrai ir moteris turi skirtingus, gamta davė skirtingus kūnus, turim skirtumus, kad ir kokie skirtingose kūnuose gyventi žmonės ir pasirinkimus darys skirtingus. Bet mums būtina
išmokti sugyventi. Man asmeniškai labai nepatinka etiketės, tai kai žmonės yra skirstomi vienaip ar kitaip, ar ne. Ir galbūt mano pasirinkta tema yra tas moteriškumas, bet ir tiesiog taip sutapo, kad ir esu moteris, ar ne? Bet irgi yra dalinai pasirinkimas. Galbūt kažkas kitas, kažkokia kita tema, taip pat apie tą pačią temą galėtų, apie kitą temą taip pat galėtų kalbėti. Bet aš esu moteris, aš nuo to nepabėgsiu. Vyrai yra vyrai, jie nuo savo kūno irgi nepabėgs. Tai mums reikia išmokti gerbti, suprasti, kas vyksta kiekvieno kūne, organizme, gyvenime ir išmokti susigyventi. Tai tam antagonizmui visiškai nėra vietos. Labai smagu matyti čia tiek daug moterų, norėtų matyti daugiau vyrų, pavyzdžiui, čia, bet realybė yra ir netokia. Bet kokiu atveju svarbiausia yra gerbti žmonės, neskirstyti į lytis, neskirstyti į kažkokias barikadų pusės, bet suprasti skirtumus ir gerbti vienas kitą tuose skirtumuose. Dar buvo klausimas? Aš norėjau tik tai irgi pirmiausia padėkoti, tikrai buvo labai gražu ir stipru. Ir norėjau tokį tradicinį labai klausimą, o ateityje gal jau turite kažkokių idėjų, kokios būtent, ką spręsite, kokius klausimus kitame savo spektaklyje. Thank you very much for a very just a great, really strong performance. And I have a fairly traditional question regarding future ideas and future ideas and future, issues of the world that you might want to solve, or or questions you want answered through your performances. Simple and traditional. Anything you're planning on working on next? There are many things that I'm suffering dealing with in terms of observation of the world and of the self. And there are many plural, I could say, numerous reflections on the things that we are experiencing as human beings right now in the world, and that for sure I want to talk about. But to be honest, since we have created this piece last year, and it's the very first time, that is why we are also so honored being part of the Atrium Festival and having the world premiere of High Story here at this amazing theater and this amazing festival, with so open and lovely people, that we have the need to open this dialogue about this topic and this thematic further. So although the challenges that our planet is facing right now, with all these genocides, war, explosive moments of history, that they are so unfair, just for money. For me, of course, I'm getting influenced, and I'm reflecting all those issues, and I try to see how we could articulate through our medium those kind of things. But for the moment, for me, it's very important to expand a bit more the dialogue regarding that. So I would love to share future ideas, but this is a part of what I'm experiencing right now, as I shared with you. So for me, it's important to expand it. Šiuo metu išsireikšiu, kad kenčiu nuo daug įvairių minčių, nes akylai stebiu, kas vyksta pasaulyje ir kas vyksta manyje. Tai turiu daug apmąstymų, ar ne, apskritai, kas vyksta aplinkui, bet noriu atkreipti dėmesį, kad šitas pasirodymas buvo pastatytas tik pernai metais ir ganėtinai šviežias. Iš Graikijos jis atvažiavo tik dabar pirmą kartą, tai iš tikrųjų pasaulinė premjera įvyko čia Lietuvoje ir mes labai džiaugiamės, kad jūs tai mus šiltai priėmėt ir atvirom širdim ir atvirom rankom
mus priėmėt, bet man atrodo, kad dar reikia šitoj temai pasidėti šiek tiek ilgiau. Tai aš matau bet tokiu atveju įvairius iššūkius, kur pasaulyje susiduria tiek dėl genocidų ir karų ir visokių super mega didelių įvykių pasaulyje, kas dabar vyksta. Ir norėčiau, ir atrodo, kad ne visą tai vyksta dėl paprasčiausiai pinigų. Visą tai aš matau, stebiu, man tai daro įtaką ir aš mąstau, kaip per meną ir per pasirodymus apie tai šnekėti dar netradau to. Labai norėčiau pasidalinti kažkokią aiškę ateities viziją, ties ko dirbsim toliau, bet matau, kad dabar yra daug svarbiau praplėsti dialogą šitą temą, kur dabar šnekam, nes tikrai dar daug darbo reikia ir į čia įdėti. Ačiū labai, kad... Before we finish, since I have mentioned half of my collaborators, for me it's very important. I understand sometimes maybe it's boring for you because it's just names, but they are among us also. The rest of the performance is Myrtos Stolidi there. Noriu paminėti kitas aktorės, kurios buvo. Galbūt nuobodu, kad tik vardus sakysim. Evini was here all the time, now I don't see her. Evini Padelaki, doesn't matter. And Mary Janula, the two performers. And also my great collaborator, also the set designer, Evangelia Therianou, that she's also here, but they are packing down. Ir greičiausiai kūrybinė grupė jau pakuoja mūsų visus daiktus, tai čia nematau, bet kokiu atveju labai svarbi komandos dalis. Sorry for that, but there are so many people they have worked for this piece. So. Tiek daug žmonių dirbo ties šito kūrinio, labai norėjau irgi vis tiek paminėti. And also I want to say an honest and from my heart, big thank you to the theater and to the festival, because we had an amazing hospitality, help, and we found here, even if we did so many kilometers from Athens to Klaipeda, I found here in a very cold summer the most warm people, really, and thank you very, very much for that. Labai The most warm people. Labai noriu padėkoti Jums, kad ir teatrui, ir žiūrovams, kad taip šiltai primėt, netgi jeigu mes iš Graikijos keliavom, tikrai labai daug kilometrų atvykom į šitą šaltą vasarą pas Jūs, bet sutikom pačius šilčiausius žmonės, mus taip svetingai pasitiko ir mumis taip gerai rūpinosi, kad tikrai tai buvo nuostabi patirtis, tai tikrai didelis ačiū. And also you two girls. Thank you very, very much. Ačiū labai, thank you. Also, taip pat labai didžiulis ačiū Jums, visai Jūsų komandai ir labai svarbu, kad ją paminėjot, nes visų Jūsų dėka ir šio teatro dėka Jūs buvot čia ir apdovanojot mus tokiu kūriniu. And it's good that you mentioned your team because it's important that they're here and you're here. That's what makes it all happen. And because of you guys being here and because of the theater inviting you here, we were just blessed by this performance and this conversation. So thank you. Ir ačiū Jums, kad Jūs turėjot kantrybės, išbuvot visą vakarą, pasilikot šitam pokalbiui ir aš tikiuosi, kad visi grįšim praturtėję namo ir spektaklis skambėjo frazė aš laikau. Tai nepamirškim, ką mes laikom, didžiuokimės, ką mes laikom kiekvieną dieną. Tai linkiu išeiti iš teatro, dar ilgai lydint mintims, muzikai, kurią girdėjot spektaklyje ir linkiu gražaus vakaro iki kitų pasimatymų. Thank you for your patience. Thank you for being here. Have a good evening.